Varčiava premium viešbutis. Pietų metas. Barčelo Royal. Pasilinzona. Baseino baras. Relax baseinas. Apartamentai. 2+2 gali. Visi apartamentai yra su vaizdu į gatvę. Yra virtuvėlė. Antras kambarys. Barčelo Royal, deliuksas, yra ir dušas, ir vonia, gali būti ir connecting kambarys, talpina 2+1, minibaras tušė, seifas nemokama, turi balkoną ir su vaizdu į baseinus.